Tai šiandien tema, mes pratęsim, ką kalbėjom mano sykį, tai reiškia praeitą pirmadienį. O kas nebuvo praeitą pirmadienį? Kas nebuvo? Aha, tai jūs tiesiog žinosit pirmą gyvenimo tikslą, pusę. Tai aš trumpai praeisiu keletą sekundžių, kad mes suvoktume, apie ką mes jiems kalba. Aš anas įkalbėjau apie realų šitą mūsų materialų pasaulį, kuriame mes bandome pasiekti, nu, kaip mes suprantame tą gyvenimo tikslą. Gyvenimo tikslų yra daugybė. Dažniausiai žmonės net nežino, kas gyvenimo tikslas. Jeigu tai perklaus kiekvieną, mes, kaip sakiau, pradedam forsuoti tą gyvenimo tikslą, pačioj, kol esam maži, mes net neįvardinam, kad tai gyvenimo tikslas, sakom, norim užaugti, pabėgti iš tėvų kontrolės. Vat, laisvas bus, užaugsiu, viskas bus gerai, aš savo padarysiu, sukursiu. Laisvas, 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 kuo greičiau už tėvų nelaisvės. Aišku, jeigu santykiai labai geri, mes norim tokie būti maži, pasilikti pas tėvus, bet dažniausiai norim įsilaisvinti. Norim tapti nepriklausomais. Mes pirmas tikslas būna užaugti. Paskui kokie tikslai? Mes jau net neįvardinam tikslai, čia pasąmonė taip vyksta. Mes norim rasti antrą pusę, įsimylim. Aš noriu būti kažkieno žmona, aš noriu vesti kažką. Paskui norim vaikų turėti. Į tai, kad kartais patys nedasimastume, mums sako kaimynai, tėvai, giminės, dar kažkas tai. Arba patys norim. Ir vaikus susirasti, turėti irgi įvairiausi motyvai, yra daugybė jų, aš esu kažkada pasakojęs. Toliau mes norim kažkur va gyventi, kaip ir tikslas likti, gyventi, turėti savo būstą, namą, arba būtą. Paskui, aš dar norim mokslus baigti. Gal kartais prieš tai, prieš vedybas, kartais po vedybų, arba kartais su kartu vedami ir mokomės, norim turėti išsilavinimą, kažkokią specialybę. Paskui dažniausiai moteris medituoja arba nusistato kaip gyvenimo tikslas užauginti vaikus. Net medituoja, tai prašo Dievo net mintise arba taip garsiai, viešpatie leis man gyventi, kol užauginsiu vaikus. Praėdant 20 metų vaikai užaugsti ir moteris baigia praktiškai savo gyvenimą. Tai nelygus viskas, jinai savo, kodėl aš sergu? Jei paklausi, kiek jūs norėjot gyventi, kiek prašėt. Dievo, tai va, kol vaikus užauginsiu. Čia vaikai greitai užaugsti. Kaip obelis per sezoną užaugina obelius, tai moteris vienu įkvėpimu užaugina vaikus. Tas 20 metų irgi greitai praeina. Va, labai greitai, o, tai jau viskas vaikai užaugė, o ką toliau gyventi? Tai va, žmonės sulaukia praktiškai 50 tarpsnis, vaikai išeina iš namų ir nebėra dėl ko gyventi. Viskas. Šiais laikais iš vis anksčiau dar tie vaikai kažkur būdavo šalia kaime, šalia mieste, toli nenubėgdavo. Labai iš vis už 9 mylių marių, užsienį kažkur, Europą, Aziją, Ameriką, dar kažkur, nežinosi, kaip Afriką, visų žemynus įsivažinėjo šiais laikais. Ir viskas, kad jis nežiniosi, neatsiunčia pusę metų. Ir gyvena dėdukas jų būtė, turėdami 40-50 metų, nebežinodami, dėl ko gyventi. Nebelieka kaip tikslu. Tada dar žmonės susimasto tikslą sulaukti pensijos. Tikslas sulaukti pensijos. Tai reikia žinoti, pensija savaime ateis, prašysim ar neprašysim. Žmonės medituoja, kad nu, pensija nereiks dirbti. Visi labai, kad nori dirbti, kad darbo būtų, bet paskui darbo kratosi, kad čia pensija nereikia dirbti. Palisėsim, tipo. Nu ir paskui ką nori? Ramiai numirti. Ramiai numirti, kad būtų, reiškia, sklypas kažkur kapinėse, normaliai, kad palaidot. Va, prie giminių, vyra šalia, kad atsigultų. Taip neplanuoja, va, vyra šalia gulės, čia mano, taip ir perka sklypus, čia vyras, čia aš, va, čia viskas, čia antkapį nupirka, iškala, vardą, pavardę, taip dažnai būna. Tai yra tokia beprotybė, iš tikrųjų, beprotybė visiškai. Ir tas gyvenimas praeina taip. Ir aš sakiau, ir dar kada pakartosiu, ką mus kiekvieną dieną, reiškia, kiekvieną akimirką, arba visą gyvenimą, kamuoja keturios kančios, tokios pačios pagrindinės. Tai pirma, gimimas, toliau senatvė, trečia, ligos ir ketvirta, mirtis. Čia neišvengiamai, kuo mes bebūtume, prezidentų, milijonierių, vargšų, kunigų, dvasininkų, kur tik nori, dvasinių mokytojų, visus, visi tą praeina tapo.
kiekviena gyva būtybė gyvenanti šiame materialiame pasaulyje. Jeigu mums atrodo, kad mes, kai gimstam, yra džiaugsmas, tai iš tikrųjų kančios, tik mums jau užmiršusiems, čia atrodo, kad čia yra viskas normalu. Bet mes, jeigu žinotumėm, kad iki gimstant mes žinom daugiau negu čia dabar gyvendami, tai mums būtų baisu. Mes visą žinojimą prarandam vos tik atėję į tą žemę. Kol mes negimėm, mes daug ką suprantam, žinom, žinotumėm net ką čia daryti, kaip teisingai gyventi. Kai tik gimsta, vyksta mūsų ta praeitis, atmintis ir nieko neatsimenam. Ir mes va tokie maži kvaili vaikai. Įsivaizduokit, kai mes sakom, mano berniukas, mano mergaitė, va džiaugiamės su tuo vaiku, auginam, nešiojam. Jeigu mes suvoktumėm, kad ten ta būtybė jau gimė tūkstančius kartų, kad ten sėdi ne berniukas, mergaitė, o senis ir senė. Senis ir senė, ką tik jie buvo. Gal prieš 3 metus, gal prieš 2, gal pernai tik tai buvo senis, viskas žinių senis, be dantų, ten dar kur nors, va toksai, arba močiulė kokia nors, mes, siaubo filmas būtų, jeigu taip atsuktų to vaiko chronikai, parodytų, koks jis buvo. Sakyčiau, čia ne mano senė, aš dabar auginu kažkokį. Bet mes to nematom, taip apsigaunam. Ir tai gal tai yra mūsų čia, mūsų vaikas, mūsų dukra, mano sūnus, dar kažkas, taip, tokia iliuzija. Ir mes taip irgi praėjom tą kelią. Ir paskui mes tą patį kartuojom, kad tėvai. Taip, čia yra siaubingiausia, kad mes nesuvokiam karmos, reinkarnacijos dėsnio, nematom, kas už tos asmenybės yra. Ir va mes taip gyvename ir nežinome dažniausiai, koks gyvenimo tikslas. Kaip įsiekti, jeigu šis nežino, kas tas gyvenimas. Ir ką aš čia turiu daryti. Tai vienos sako, aš jau praeitą, kad sakiau, dar kada paminėsiu, kad mums persmoktų visam gyvenimui šitam. Jeigu žmogus neklausia, neužduoda klausimą, iš kur aš atėjau, kaip aš atėjau, iš kur, iš kažkodėl aš toksai. Iš kur aš atėjau, kaip aš čia atsiradau? Nu taip, aš per aktą atsiradau, per gimdymą atsiradau, bet iš vis, iš kur, kodėl aš esu, kas mane sukūrė, kaip čia yra? Negi tėvas mama paėmė sukūrė. Iš kur aš atėjau, ką aš čia turiu veikti per gyvenimą, nes dažniausiai mes kaip įsivaizduojam dirbti, vaikus užauginti, visą kitą, tai čia yra gyvūnų funkcija, gyvūnai tą patį irgi daro. Jie nemažiau savo vaikus myli, gina, atiduoda save, aukojasi net. Kaunasi dėl savo vaikų, pasūnį kasnį, viską irgi tą patį augina. Pavasarį ateis, pamatysit, varnienai neša ten tos kirminus, matėt, kas 2 minutės. Paukščiukai šaukia, kiša ten tos kirminus, kiša. Irgi taip pat ir pareiškia, kiša. Va, kai paskui moko skraidyti, gandrai, gandžiukus, viską tą patį daro. Listus suka, neša, jo, ten tupi, kantriai. Tupi, ten lyja lietus, matėt, saulė kepina, tupi, gandras pasikeičia, gandrai nepasikeičia. Dirba jis juose. Nemažiau taip myli. Matot kaip. Tai va, jeigu aš neužduodu klausimą, iš kur atėjau, ką čia turiu daryti ir kur eisiu po mirties, aš kvailys. Žmogus didžiausias kvailys tada. Visiškai. Praleido gyvenimą šansą, davė jam tą kūną, o kūnas šitas sunkiau kaip, nu, auksą rasti turbūt, nežinau, šito žemėje. Kažkur rastume, bet gauti šitą kūną praktiškai labai sudėtinga. Na, sakyt, vos neįmanoma. Žmogaus kūnas, sakoma, didžiausia vertenybė, branginybė ir jinai nesimėto. Labai sunku ateiti tą kūną tokį žmogišką. Ir sakiau, mus pastovė, reiškia, puola dar 3 blogybės. Pastovė. Tai čia mes tą perinam mechanizmą, visi perinam. Visi toj padėti esam. Gimimas, senatvė, lygus ir mirtis. Ir dar pagrindinis mechanizmas tai, kad mes kenčiame nuo savo kūno kenčiame, nuo kūno. Mes jau visiškai nevaldom, žiūrėkit, kūną senstam, pabandykit suvaldyti. Senorim, nenorim, visi einam, senstam, reiškia, jo nevaldom. Kas valdo senėjimo procesą, iš jūsų nevaldom. Nevaldom. Reiškia, mes nevaldom kūną, jis atneša nerimą, baimę, kančias. Ir nevaldom proto, tai čia ir vadinasi kūno kančius, proto, jis blaško, sako, įsakinėja, kenčia, mes patys ten makalynė. Proto irgi nevaldom, nei kūno, nei proto, jeigu realiai pažiūrėjus. Va kaip. Antra, čia klešos vadinasi, reiškia. Antra kleša yra, tai kad mūsų pastovė kažkokios pola kitos gyvybės, būtybės. Kas pola iš vidaus pola? Tai pilna visokių mikroorganizmų, kirminų, lygų. Ir čia gyvos būtybės iš išorės puola. O tai musės, reiškia, šunys, gyvatės, jeigu taip pažiūrėjus. Bet kas? Pilna visokių erkės,
Įsivaizduokit, erkė mažytė, ten 2 mm, mm, 3 mm, 5 kažkokia, įsisiurbė, kraujį siurbė. Tu už mus 100 000 kartų mažesnė kažkokį, gali mūsų naikinti. Įsisiurbė viskas, kraujį užkirti, tu amžinas ligonis. Kažkokia erkė. O kiek ir daro neramybės? Nėra dalykų mokslininkų pagydyti. Viskas, žmogus išprotėja. Įsivaizduokit, pola mus, kitos gyvos būtybės. Tai mes vis dar nerime, esam dėl tų gyvų būtybių. Bijėti mišką, erkę, dar kažkur, žiūrėkite, dabar baugu. Į vandenį kartais baugu įlipti, ten gali kažkas tai būti, yra vandenį gyvačių, galima įkasti. Kitur krokodilai yra dar kažkur, kitur miškai, džiunglės dar, užlips įkasi, kitur yra gyvatės įkasi, kitur dar kažkas. Arba iš visų nenaisi prie upės, kur yra mašalų, gali į burną prilisti, negali kvėpuoti. Tai va tos gyvos būtybės puola žmogų, vienur daugiau, kitur mažiau. Nerimas, reiškia. Ir trečia kleša yra. Kai mus puola arba mums nerim atneša gamta, stichinės nelaimės, materialiai, matot, mes patys savo kankinam, mūsų kitos gyvos būtybės kankina ir mus kankina stichinės nelaimės. Nu, pas mus mažiau, bet ačiū Dievui, kol kas tokioj vietoj, čia šalta, bet kažkiek ramiau. Jeigu kokioj Afrikoje būsit, Azijoje, tai ten, tai potvinis, tai žemės dirbėjimas, tai dar kažkas, tai saulė. Tai vandens nėra. O taip čia gyvename. Dėl ko aš apžvelgiau visą tą pusę, man tokią padėtį, kokioj mes randamės, kad pas mus dingtų iliuzija, kad čia yra gerai, kad mes laimingi. Kad čia viskas gerai, čia taip turi būti. Mes net nesugiam, kaip turi būti. Ir mes taip priprantam, protas priprantam, kad čia normalu, čia gerai. Žmogus pasensi, nebemato, nebegirdi, kaip gyveni. Normaliai. Ką ten normaliai? Nei tu užuodi, nei tu gali pavalgyti, nei tu pabėgioti, nei tu pamiegoti, nei tu matai, nei nieko nebesusigaudai, kas ten normaliai. Tai protas pripranta ir sako, viskas gerai, viskas gerai, viskas gerai, nieko čia gero nėra. Laimės kiek čia yra, labai nedaug. Tai va iš viso to išplaukia kas, ko mes iš viso ieškome, kas yra tas gyvenimo tikslas. Laimė. Mes norim būti laimingi. Mes norim būti laimingi, dieną, naktį norim laimingi. Mes ieškom laimės. Per visur mes kitos gyvatės liaužiam, visur ieškom plyšelio. Kur ta laimė? Visur, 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 visur. Taip ieškom dieną, naktį, kaip būti laimingi. Kaip būti laimingi, kol mažas, noriu žaukti laimingų, žmona bus laimingų, vaikas bus laimingų, darbas laimingų, pastatai, namas, čia viskas padėtis, vaikai užaugs laimingų, laimingų, nusipirksiu, išvažiuosiu atostogas, pavalgysiu, pasideginsiu rūbas. Viskas, anukėlė, dar laimingų, net kapas bus gražiai laimingų. Matot, kaip sukasi visur kalba apie laimę. Okay. Sukasi apie laimę. Tai reiškia, kaip ir gyvenimo pagrindas yra laimė. Laimė, būt laimingų. Būt laimingų. Už jo jau išplaukė viskas daugiau. Tai, kad reiškia, Kinijoje gyveno vienas imperatorius, vardu iš jo nepamenu. Ir jam sostas atitėjo, kai buvo jisai visai jaunas. Visai jaunas, reiškia. Ir jis buvo toks žingeitus, kaip kartais mes tokie. Nu, žingeitus, tai reiškia, kaip nori žinoti. Bet, žinot, imperatorius nevaikščiai į paskaitas, kaip mes. Ir jis įėjo į tėvo biblioteką. Žiūrėjai, 1000 knygų, ojai. Knygos tai ne kai dabar, aš jau būdau. Ryšuliukai, žinot, pilna tokių prikaišytų, tūkstai, milijonai. Per amžių sukaupta. O kadangi žingeitus ir imperatorius, nori sužinot, kas yra, nu kas yra ta laimė, kad sužinot, patirt, kad galėtų valstybė valdyti visą kitą. Jisai pasikviečia, reiškia, vyriausią savo patarėją. Ir sako, nu, knygų sako, čia labai daug, sako, aš viską noriu perskaityti. Tai šitą sako, gi nespėsi, metrių, sako, nespėsi, nu, bet aš noriu, sako, būti laimingos, noriu viską perskaityti, čia susivokti, ką čia rašo, žinoti, nu, susigaudyti, suprasti, viską. Nu, sako, neįmanoma. O kas įmanoma? Nu, nežinau, sako, tas išminčius. Imperatorius sako, ar tu gali, ar gali, sako, kažkaip iš visų viską ištraukti ir kažkaip, nu, surašyti, sumažinti, kad tiek daug nebūtų, nu, tu kažkaip aš, kad greičiau perskaityti. Ištrauk, žinias, į kažką vieną, kaip ir į paskaitą, ne, kažką gali. Tai tas išminčius sako, gerai, aš pabandysiu.
Reiškia. Ir paliko imperatorius tą išminčių, išėjo su savo reikalais, reiškia tvarkytis. Ir eina metai, du, trys, dešimtmečiai praeina, kad tas, kuris turi parašyti, skaito kiekvieną knygą, nu turi perskaityti, kažką nurašyti, viską, traukia. Sakant, iš visų kažką bando suvokti, sujungti, nu, kad gautųsi kažką, ką pardėkti imperatoriui, kad jis galėtų perskaityti, nereikėtų visų knygų skaityti. O kaip mes norim pažinti tą pasaulį. Tai jis praėjo, reiškia, daug tų metų, reiškia, ir kai ateina imperatoriui, reiškia, tas jau tarnas, imperatorius jau toks jau pasenęs. Imperatorius sako, kiek metų praėjo, siaubas, kur tu buvai? Kiek metų? Sako, nu, vykdžiau įsakymą, sako, imperatorius. Sako, ten matėt, buvo 10 000 000, milijonas knygų. Sako, pagaliau, aš jūs galiu pradžiūginti. Liko 500 knygų, aš viskas traukiu 500 knygų. 500 iš to visko. Imperatorius sako, ką tu durnas, kad aš perskaitysiu 500. Tai sako, atsiprašau, valdoja, nu daug dar laiko, sako, aš dar mažink, nu, man neliks gyvenimo, nu kaip aš perskaitysiu, mažink, ai, greičiau, nu kiek čia, aš pats jau praktiškai pasinau. Ir tas patarėjas, nu jau vėl rašyti, reiškia, vėl dieną naktį ten tvarkė, rašė, reiškia, tas knygas, reiškia, ir pagaliau, reiškia, imperatorius, reiškia, pas imperatorių vėl ateina. Imperatorius visiškai jau pasenęs, reiškia, guli, kaip sakant, mirties patale, vos kvėpuoja. Ir tas pats jau tarnas, reiškia, visiškai pasenęs, vos paeina. Sako, aš įvykdžiau jūsų prašymą. Sako, va, šito jūsų knygoje viskas sudėt. Bet aš sako, kad aš jau knygos palaikyti negaliu. Imperatorius, jau guliu, aš jau knygos, praėjo visas gyvenimas, knygos negaliu nulaikyti. O tu sako, dabar atėjai man pasakyti, kad nu, tu viską padarėjai, kad aš sužinočiau, koks gyvenimo tikslas. Tai sako, ar tu gali nors vienu sakiniu pasakyti, koks gyvenimo tikslas. Matot, iš 1 000 000 000 knygų gavosi 500, paskui dar visą gyvenimą darė, padarė vieną ir atneša pas imperatorių, tai sako, jau nebegaliu perskaityti. O taip mes per gyvenimą aiškinomis. Tai sako, tu gali pasakyti, koks vis dėl to gyvenimo tikslas. Ir paima, reiškia, tas tarnas, atvežė knygą ir, reiškia, rašo. Žmogus gimsta, sensta ir numiršta. Žmogus, mano, gimsta, sensta ir numiršta. Va atsakymas. Tai kai mes ieškom gyvenimo tikslo, kai bandom susigaudyti, kartais gali praeiti visas gyvenimas. Vieni jauni, kiti vyresni ir gali taip net nepagauti. Čia kaip Feniksas tas iškyla, sudega, reiškia, vėl jis gimsta. Tai mums kiekvieną dieną atrodo, kad toks gyvenimo tikslas. Tai koks vis dėlto tas tikras gyvenimo tikslas? Dėl ko verta, reiškia, gyventi? Tai vėl tos savo, kad žmogaus gyvenimo kelią nulėmė žmogaus prigimtis. Kiekvienas žmogus yra individualus, kiekvienas. Reiškia, ir žmogaus individualumas susideda iš dviejų pusių. Iš materialios pusės ir dvasinės pusės. Tai viską, ką aš apžvelgiau, praeitą paskaitę, dabar beveik trečdalį paskaitos, ne, yra materialu. Tai va viską, ką vardinau, reiškia, gimstame, senstame, mirštame, lygos pola, tai čia yra materialioji pusė. Jūs neišlaikysim. Niekada. Jinai eina praeina. Ir kokį žmogus pasirinks gyvenimo tikslą arba kelią, priklauso nuo mūsų pačių. Mes patys esam savo likimo kalviai, reiškia. Ir vedos formuoja arba savo, kad žmogus turi pasirinkti aukščiausių gyvenimo tikslą. Patį aukščiausių gyvenimo tikslą. Nes visa kita praeis. Paklauskite vyresnių žmonių, savo tėčių, mamų, ką jie matė, ką jie pragyveno, koks gyvenimo tikslas bus. Nu, jie sakys, nu, vaikeli, dar nepamačiau, nežinau, net nežinau, praėjo tos gyvenimas, nespėjau net paragauti jų. Labai greitai praeina. Tai aukščiausias gyvenimo tikslas
savyje jungia tuos žemiausius tikslus, kuriuos aš vardinau. Užaugt, vaikus turėti, namą, būtą, dar kažką, aukščiausias gyvenimo tikslas. Jeigu mes patenkiname aukščiausią gyvenimo tikslą, pasiekėm jį, tai ten užsipildo visą tą apačią ir žemiausi tikslai. Todėl Vedos rekomenduoju rinktis tik patį aukščiausią gyvenimo tikslą. Aukščiausias gyvenimo tikslas yra meilė Dievui. Taip Vedos sako. Aukščiausias gyvenimo tikslas žmogaus yra meilė Dievui. Jeigu mes savyje sugebam išvystyti meilę Dievui, visa kita užsipildo savaime. Visa kita užsipildo savaime. Visi išsipildo visi tikslai, visi norai, visi troškimai. Automatiškai užsipildo, jeigu pasiekia meilį Dievui. Tai, kaip sakiau, kaip pasirinkti tą tikslą, priklauso nuo paties žmogaus, nuo jo prigimties. Reiškia, ką jis siekia praeitam gyvenime. Iš esmės, ką mes siekiame praeitam gyvenime, tai tie iš šitą gyvenimą mes stengiamės toliau tai tęsti. Kadangi gyvenimas po gyvenimo nesibaigė, tai galima matyti, ką mes maždaug dabar, ką mes darome, galima matyti, ką mes praeityje darėme. Taip pažiūrėjus. Nes ką mes dabar darome, mes darysime ateityje, mes vėl tą patį norėsim daryti. Čia neužbaigė, reiškia, nespėjai, o per gyvenimą mes nespėjom padaryti visko kažką tenais. Turtų sukrauti, užmėgsti, kažką padaryti, kažką pasiekti. Mes tęsim kitą gyvenimą toliau. Tai priklauso nuo mūsų prigimties ir nuo mūsų gabumų. Kokie dar gabumai yra? Gabumai išvystyti iš praeitų gyvenimų. Moters gyvenimo kaip ir paskirtis būti, reiškia, žmona ir mama. Būti žmona ir mama. Jeigu taip jau žiūrėti, konkrečiai pagal prigimtį. Ir būnant žmona, mama, jinai gali pasiekti aukščiausią gyvenimą tikslą, reiškia, išvystyti meilį tėvui. Per tą kriterijų, per prizmę, kaip esi žmona ir tada mama. Nes kaip žmona gali mylėti vyrą, tai gali kaip mama mylėti vaiką. Ir tame gali įsivystyti meilį Dievui. Vyro, reiškia, kaip ir paskirtis, būti vyru, būti tėvu ir būti mokytoju, guru. Vyrui biškį daugiau, matot, duota. Vyras gali būti tėvas, reiškia, savo vaikui ir gali būti vyras savo žmonai. Ir gali būti guru savo žmonai, savo vyrui, savo vaikui ir gali būti guru kitiems žmonėms. Va kaip yra. Tai vyrui biškį plačiau. Ir tuo nubrėžiamas žmogaus kelias šiame pasaulyje. Po to pirmiausiai reikia būti. O mes dažniausiai, matot, siekime kažkokias ten profesijas, kažkur ten realizuotis, dar kažkur. Tai reikia iš visų suvokti, ką mes darome ten išorėje, tai iš esmės visiškai neturi reikšmės, ką mes ten padarysime. Nes išorė, kai aš darau, visi rezultatai, iš tikrųjų aš per išorę turiu savai keisti. Iš esmės visas gyvenimas yra savęs pakeitimas. Reikia žiūrėti, kaip aš pakeisiu, reiškia, save, savo vidų, kaip išvalysiu, kaip ten susitvarkysiu. O tas mechanizmas, reiškia, čia suku mažo lygtai darbą, ten čia mums suku dar didesnis. O taip, tas sąlygis. Mes dažniausiai ten kažką siekiam ir sugadinam savo vidų. Ten daug pasiekdami pasaulyje, sugadinam savo vidų. Jeigu nežinome, kaip ten ką padaryti. O kaip įdomi. Iš tikrųjų, ką mes išorėje darome, tai ne kitiems darome, mes savo darome. Jeigu mes dirbame pas darbdavį ir keikiame darbdavį, tai įsivaizduokit, kaip mes ten save užteršime. Jeigu aš darbdavys esu ir aš kažką tai engiu, kaip aš užteršiu save? Kokie rezultatai? Jeigu aš ten kažką apvogiu, kaip užteršiu save? Jeigu aš ant kažko supykstu, kaip aš užteršiu save? Matot, viskas atsispindi automatiškai mano vidu. Ir dėl to mes esam ten viduje suluošinti. Tas ego sako, tave nesupranta, iš tavęs tyčių, jis tau netiduoda, tave kaltina, tu negeras, blogas, dar kažkur. Va ten taip, tokia būsena mūsų vidinė gaunasi. Tai visų gyvenimo tikslas yra pakeisti savo vidų. Pakeisti savo vidų, kad jis būtų kitoks. Ir žmogus gyvenimo tikslo ieško dviems keliais. Arba jį galima pasiekti dviems keliais. Mes tą žinome ir nežinome. Dviems keliais. Reiškia, yra dvie būdai, du laiptai arba du keliai. Reiškia, arba žmogus siekia gyvenimo tikslą pasikliaudamas savo jėgomis. Pasižiūrėk.
Dažniausiai mes einam, viską darom pasikliaudami savimo jėgomis. Aš pats padarysiu. Čia tas pats kaip vaikas, reiškia, mes sakom, nu nedaryk, netekėk už to žmogaus, nevesk to žmonos, nerinkis tos profesijos, negersu, nu, nerūkyk, dar kažką. Bet vaikas, ai mama, atėdė tu, nu aš pats. Matot kaip? Reiškia, mes vyresni, pas mūsų yra gyvenimo patirtis, nudegė, žinojimas jau yra. Mes ne taip, mes norim gero. Mes sakom, bet vaikas neklauso. Tai va, mes taip suaugę, irgi neklausom aukščiausio, mes sakom, pats aš pats profesiją pasieksiu, ten turėsiu karjerą, dar pats kur tu susikrausiu, pats viską, pats valgysiu, kaip žinau, pats į mokyklą, dar. Ir kas iš to gaunasi? Mes visiškai nelaimingi. Tai va, čia tas kelias, kai pasikliaunu pats, pats pasidarysiu, pats sustvarkysiu, pats iškovosiu, ar būsiu nepriklausomas, pats. Tai reiškia, kai pats pasikliauju, pats darau vienas kelias. Antras kelias yra, kai žmogus ieško to, reiškia, arba tų, kurie gali parodyti arba padėti surasti tą gyvenimo tikslą. Padėti, ne pats. Supranta, kad nu kam? Kam, jeigu yra vyresni, dar kažkas gal man gali parodyti, pasakyti, ką man pačiam laškytis. Gal žino kažkas tai, jau kaip dar pasiekti gyvenimo tikslą. Jeigu žmogus gyvenimo tikslo ieško pats, tai jo kelias bus vingiuotas. Vingiuotas, jis va taip yra iš tikrųjų, mums duodas kelias tiesos. Mes kiekvienas galime eiti gyvenimo tiesų, tuo keliu tiesiai ir pasiekti aukščiausią gyvenimo tikslą. Tačiau mes iškrystam, kadangi patys norim, pats aš surasiu ir pradedi iškoti. Ten, sugrįžti, vėl taip tu daužaisi. Nors yra kelias aiškus, o mes tai dažniausiai ieškom, kažkur ten. Ir tas ilgas procesas, kai mes ieškome patys, ten važiuojam, ten eini, ten kažkur ieškot, vadinasi lipimas į kalną. Kai neini tiesių kelių, bandai pats viską surasti, pats viską. Vadinasi, lipimo į kalną procesas, jis labai sunkus. Čia pas mus, žinau, yra alpinistų, va, kažkam teko į kalnus lipti, reiškia, tai žinot, kaip sunku lipti į kalnus, ne? Kai pats eini, dar pirmas turi praeiti. Tau atrodo, kad pirmas, gal prieš tai jau lipo daug kažkas dar, bet tau atrodo, kad pirmas, tu aš užlipsiu, aš varysiu. Kiek reikia pastangų įdėti, kokios kančios laukia, jeigu į tikrus kalnus, pačius aukščiausius. Kartais net netelipia dažniausiai, net nelipa, yra kalnų, kur žmonės nelipa. Ten apeina aplinkui, kalasų kainas kitur, reiškia apeina, palipo, galva apsisuka, jau nusileidžia, yra tokių. Tai va tai bando patys, tai va čia mes gyvenime bandom patys. Mes esame iš tikrųjų dideli, maži vaikai. Jeigu realiai pažiūrėti, žiūrėkit, mes nieko nežinom, pasižiūrėkit, mūsų dabar toks amžius, jau mes, nu, beveik čia trečdalis saugos negūrų galėtų būti. Reiškia, mes ką darom? Mes nežinom, kada ryte keltis, turim paskatas klausytis, kada vakare mėgoti. Alėjom turi dalykų, ką per pusryčius valgyt, ką per pietus, ką vakare, kaip maistą suderinti. Ar už to žmogaus tikėtą, netikėtą, astrologo reikia dar kažkui, iš vis nesusigaudom. Reiškia, ar tą žmoterį vesti ar nevesti, kaip bendrauti, kaip vaikus pradėti, kaip vaikus auglis, kaip pagimdyti, ką vaikams duoti valgyti, kaip rengtis apie spalvas nieko nežinom, apie mirtį nieko nežinom, kaip nesipykti šeimoje, kokie papročiai, tai nieko nežinom, įsivaizduojant, jeigu taip realiai pažiūrėti. Suaugę žmonės, visiškai vaikus, nu nieko nežinom, realiai, nieko. Mums atrodo, kad žinom. Mes jeigu žinotumėm, nesirgtumėm, nesikankintumėm, nuotaika būtų gera. Pas mus depresija, apatija, vaistai. Sulaukia visi 40-50 metų, žiūrėkit, visi su vaistų dėžutėm vaikščio. Va, visi turi priklausimai, visi pririšti prie kažkokio daktaro. Pirmoje vietoje yra daktaras, paskui tik kunigas. Kunigų iš vis nebėra. Daktaras didžiausias kunigas. Eisiu pas daktarą, jis išgelbės mane, jis išgelbės. Daktaras šis laikas tapo dievas viskas, jisai išgelbės. Duos kažkokios chemijos, parysiu ir viskas. Jeigu blogai pašvitins, išpjaus, gal pastatys ir kitą organą įdės. Va taipgi gyvenam, tokia realybė, mes visiškai priklausomi. Ir ten tam daktoriui viską gal reikia atiduoti, visus turtus, viską, net jeigu reikėtų žmoną atiduotum. Jeigu žmoną, tai iškelbėk mane, kad aš gyvenčiau. Va kaip tampa. Tai čia tas kelias lipimas į viršų patiems, į kalną, patys. Ir yra, reiškia, kitas kelias, reiškia. Kelias, reiškia, vadinasi, reikia nusileidimo nuo kalno kelias. Nusileidimo nuo kalno kelias. Pakalnė visada lengva lipti.
nenustatau skelno lydėsi, o toks nuolydis normalus, sakym, 15 procentų kampų laipsnių, ne procentas, 15 laipsnių kampų, 10 laipsnių kampų. Eina ramiai, gali daug panešti, neskubėdamas, reiškia, tave tiesiog kojos pačios neša. Tai vadinasi, kai nori gyvenimo tikslą pasiekti, kreipiesi į atitinkamą asmenybę, kuri yra jau užlipusi ant kalno ir kuri leidžiasi nuo kalno. Aš pats lipu į kalno, čia jisai leidžiasi. Ir susirandė asmenybė, jis sako, jo, tai tu nu kvailys, nu tu. Na tai aš to pasakysiu, kaip užlipti ant to kalno ir kad tu nusileisi, kam to pačiam ten kopti. Va kaip yra, toks kelias, tai du keliai. Norim gyvenimo prasme rasti kelią, tikslą, pasiekti jį, ta prasme nesikankinti, reikia rasti tas, kuris jau žino, kaip tą skonį išaugdyti, kaip tą gyvenimo tikslą pasiekti. Tai du keliai. Reiškia, kodėl reikia kreiptis? Nes toks žmogus, tai asmenybė, tai dvasiniai mokytojai, tie, kurie pasiekia, neškiau, tą gyvenimo tikslą, jie yra save realizavę, jie tai jau žino. Jie užlipo. Jie turi kas juos ištraukė. Nėra taip, kad jis pats susigalvojo, užlipo ir sako, aš jau žinau. Ne, jau jį reikia kažkas ištraukė. Jis kaip teisyklė turės irgi mokytojų, kuris jį ištraukė. Irgi pasakė, bet tu nelipo, tai va tik čia aš tau parodysiu, kaip nusileis nuo kalno. Ir gali vieno akimirksnio jau būti ant kalno. Kam tau klajuot, kam tau kankintis? Tai fetos rašo. Norint pasiekti aukščiausią gyvenimo tikslą, išvystyti meilį Dievui, nes tik tai per meilį Dievui galima kaip tapti ramių, laimingų, gerų. Paralizuoti save, pakeisti savo vidų. Kito kelio nėra. Nes kaip begyvensi, va, rodo tas kelias mūsų, reiškia, gimsti, sensti, sergi, miršti. Ir ką tu pasieki? Nieko. Kas įdomiausiai, tu pasižiūrėkime realiai, mes į kitą gyvenimą nieko negalim nusinešti. Kiek žmonių, kiek dirba, jūs matėt, kiek dirba. Ir mes taip pat sustojom tokiam dirbom. Dirbom, kad nusidirbtum, nieko nenusineši. Aš jau nesik sakiau, jeigu kažkas buvo, to gal būsit, jeigu buvo Egipte, reiškia, yra faraono muziejus, ar ne? Tutanchamonas, reiškia, faraonas prieš 3000 metų mirės. Iš kapo ištraukė su visais daiktais. Ta mumija, jo kūną ištraukė su visais daiktais ir visiems eksponuoja. Tai faraonas, mes niekada šiandien nebūsime jau faraonais. Jis faraonas, jie viską sudėjo kapą. Įsiduot, ką sudėjo? Ten sudėjo tą kaukę, apie 100 kg aukso. Žiūrėškia, įdėjo į 3 tos sarkofagos, dar į 5 kambarius, vis įstumė tą sarkofagą, vis didesnius, ten prikrovė 3000 daiktų visokių, kas bus reikalinga kitam gyvenime. Viską sudėjo, viską. Sudėjo, sako, nu viskas, naudokis. Ir paskui po 3000 metų atkasa. Ir ištraukė, ir lavoną ištraukė, sako, čia mumija, ne palavonas mumija. Taip rodo jam, visiems žmonėms. Ir visi daiktai ten sudėti. Reiškia, jis nepasinaudojo. Jis viskas, jo nebėra. Liko tik, net, mes negalim po mirties pasinaudoti net šito kūno. Mes jį paliekam, įsivaizduojat, kaip. Va, kaip reikia suprasti. Kad mūsų kartais tas beprasmės darbas, kai mes norim dirbti, ariam dieną naktį, mes nieko nepasinaudosim. Nieko. Visą tai paliekam. O tą visą aplinką, drabužius, viską mašiną, namos, dar ką nors, net ir kūną paliekam, net jo negalim nusinešti. Va. Ir eina ten, va, ta mūsų dvasinė, reiškia, ta būtis, sila. Va, mes pasirūdo nešamės tik mažo kruopelytę tų savo vidinių savybių. Savo savybių, kokie mes čia išlikome, kokie save realizavome, pakeitėme. Va, kas įdomu, va, kas yra laimė. Nieko neįsinešim, nieko. Aš nesakau, kad visko reikia mes atsakyti, iš vis nieko nereikia mes atsakyti, ta prasme, nei šeimos, nei gali būti ir turtai, visą kitą, bet reikia teisingai panaudoti, žinot, kaip tai panaudoti. Kad tas visą, ką mes siekiame, nesugadintų mus, kad mums nebūtų kliūtis išeinant, reiškia, ten kažkur tai, norint būti laimingais. Va, kaip įdomiai. Tai, apžvelgdami va, taip žmogaus gyvenimo tikslą materialią prasme, reikia suprasti, kad jeigu mes sieksime vien tik materialios padėties, turėti žmoną, vaikus, ten būtą, namą, padėti, postą, mes gyvenimo tikslo niekada nepasieksime. Niekada nebūsime laimingi.
Mes esame laimingi tiek, kiek patenkinam savo jusles. Pavalgai gerai, pamiegi gerai, pasimyli gerai, nuvažiuoji gerai, bet čia tęsiasi kimirsniai su tais. O tai bakst, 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 bakst. Nepastovu. Nėra pastumo, nėra tokio testumo. Čiučiut ir vėl blogai, vėl blogai ir vėl. Dirbi, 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 dirbi. Aš jau nesakiau, mūsų gyvenimo vatratas toksai, mes tik nepastebim, mes nemokam ir negalim išėti iš matricos. Mes esam tokie pat gyvūnai, jeigu taip giliai žiūrėt, kaip tie peliukai, kurie bėga ratėliu, arba voverės, matėt. Jei įsodina į tą dėžutę, ten yra ratas, ir jis savo noru lipa į tą ratą ir pradeda bėgti. Jis man atrodo, o kvaila, nu kam jai bėgti, jau kad neišbėgsi tų ratų. Negali pabėgti. Į voveriai, man atrodo, kad voveris turbūt galvoja, kad jis keliu bėga. Nu, mums taip atrodo. Bet jeigu į mus pažiūrėtų kiti ir kitos būtybės, o jos mato, arba kažkas iš jūsų, jeigu taip nusimeta tą mają, iki taip pažvelgiat, tai žiūrėkit, koks mūsų bėgimas prasideda nuo pirmanio. Darbas namai, darbas namai, darbas namai, darbas namai. Savaitės, a tu palsi prisidėl. Darbas namai, darbas namai, darbas namai. Mes pirmadienį yra tuka, kuprinė ir varom. 5 dienas, tai bėgam kai tavo virė. Ir mums tai atrodo normalu, įsivaizduojat, mums tai atrodo normalu. Ir savaitėlį išlipi iš to rato. Palsysiu biškį. O taip va. Ir pirmadienį vėl, darbas namai, darbas namai. Ir vėl išlipi. Paskui jau biškį ilgiau išlipi pensijų, nes jau nebalaigai, nebegali pabėgti. Tiesiog savo kažkas, jau žinai, išlipti jau tu, nu, sulūž tau į kojos ir tą, sulaužysi rinkimą, išeik, išeik, kur nors, tu gali sėdėti, nebebėgti tau, jau vis, išeik, išeik, mes tau valgį duosim, ten 300 litų, viską duosim, ai, kaip palisėk, va, ir mes tas išlipam. Va, taip, va, taip praeina gyvenimas. Vis toje, kokio mes matricui sėdėm. Mes taip bijom gyventi, darbo nebus, pensijos nebus. Vaikų nebus, ten senatvė neprižiūrės, nebus, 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 nebus. Mes jau dabar save teisim ir gazinam, kas ten bus, kur ir nebus. Įsivaizduojam. Va, kaip įdomiai. Čia yra baisiausia. Tai va, aš jau sakau, reikia išėti iš matricos, reikia pamatyti tą realų gyvenimą tikslą. Kad mes čia gyvendami pasiektume patį aukščiausią gyvenimą tikslą, išvystume meilę, kad mes suprastumėm, kad yra kažkas, kas gali mums teikti džiaugsmą pastovai, nenutrūkstamai, kad dvasinis džiaugsmas yra aukščiau už visko. Dvasinis savo, tas džiaugsmas yra daugiau už viską. Už dvasinį džiaugsmą nereikia mokėti. Niekas jo netims. Niekas netims, jis lieka amžinai su mumis. Kaip tai padaryti? Kad pasiekti aukščiausią dvasinį va, tą tikslą, išsivystytų meilę Dievui, reikia užsiimti dvasinę praktiką. Dvasinę praktiką. Aš jau praeitą kartą sakiau, kad jūs, jeigu norit ekonomiškai, šeimyniškai, sociališkai, reiškia, ir patys kai asmenybės palsėtumėt, tai dienotvarkį reikia susitvarkyti. Elementari dienotvarkė paras skirstuma į 4 dalis. Nuo ryto 9 iki 15 vadinasi atka, ekonominė veikla, tiek užtenka žmogui dirbti, kad jis išlaikytų šeimą ir pats pragyventų, įsivaizduoja. Nuo 9 ryto iki 15. Mums tik netalpa galvoja, kad ne, reikia daugiau. Ne, taip turėtų būti. Nuo 15 valandos iki 9 vakaro, iki 10 turėtų būti dharma. Su vaikais pabūti, su šeima pabūti, kartu pabūti. Išėti prie jūros, išėti prie ežero, išėti prie upės, į parką, į kiną, į teatrą, į koncertą. Pabūti kartu, kartu. Mes nepabūnam. Toliau, nuo vakaro 9 iki 5 ryto, vadinasi, kama. Jausmai, palsėti, palsėti, duot tam kūnui, mintim visam, palsėti, kad kūnas palsėtų, mes vis sergame ir sergame ir sergame. Ir paskui nuo 5 ryto maždaug iki 9 ryto pasimels, tai vadinasi, mokša, įsilaismas, Dievui atiduotą laiką, pamedituoti, nors jeigu nieko netikėm, palinkėti laimės į saulę, pažiūrėti išėti į orą, pasidžiaugti, kad nu yra saulė, dar kažkas yra, va taip, nors tiek. O mes dabar suskirstom laiką, viskas, aš nežinau, suskirstom. Pas mus būna atha, kadais nuo 5 ryto iki 9 vakaro, atha, ekonominė veikla, darbas. Maža to mes prasilgame namus darbą, savaitgalį po darbo, nematom žmonų, vyrų, vaikų, viskas tik dirbti, dirbti, dirbti. O taip. Pagal pas mane atvažiavo žmogus, 30 metų, 30 žiūrės vyras, reiškia, sako, padėkai, silpas nutiuk. Štai yra žmogus. Valdo turi pavaldinių. Sako, geriu ir lošiu,
geriu ir lošiu. Sako, tai negerai, nu negerai, visai negerai. Sako, žmona išvarė, gal kas nors padės. Nu, išvarė, nes nu nebegali gyventi. Tai kas nutiko? Blogai, blogai, nesusitvarkau savo gyvenimą. Kiek gauna pinigų, tiek pralošė, prageria. Eina į kazino ir sako, 6 dienas geriu ir lošiu. Viską pralošė, viską. Nieko nelieka. Jis turi koks gyvenimas. Viskas. Atrodo, sako, nu to kol loši, kol geri džiaugsmas, ne? O paskui kokį, kad čia visą mėnesį kenti, nebėra pinigų, tarpdavys išmes, dar kas nors valdau žmonės. Kaip gyventi? Valios nebėra, negali sutvarkyti. Sako, maža. Čia yra 4 tokie reguliuojantys principai, patys paprasčiausiai žmogiškumą. Aš jau sakau, jūs ne tik tos du, nuo dviejų priklausomas esat, jūs dar nuo dviejų priklausomas, kurių net nematot, net nejaučiat. Čia yra tokie du pagrindiniai principai, reiškia, kas suvalgo žmogų, kai jis priverčia degraduoti, jeigu žmogus geria, jis jau viskas apsėstas ir nu, jis negali savęs valdyti, reiškia, aukštesnės jėgos valdos ir jis praranda valią. Ir antras azartiniai lošimai, jeigu žmogus lošia viskas, jis yra apsėstas ir nevaldo savo gyvenimą, jis ne jis. Trečia, sakau, jūs ko dar nežinot, bet tą patį darot, jūs valgot mėsą, žuvį ten kiaušinius, vėl apsėstas ir jūs nevaldot savo gyvenimą. Taip. Ir ketvirta, jūs apsėstas, nes jūs, kai geriat, žaidžiat, jūs žiūrite kitas modelis. Taip, viskas. Jūsų net nebėra kaip asmenybės. Jūsų naikintas. Bet ačiū Dievo, mano ta žmona, jūs atvarė. Tai gal jūs bus šansas, dar šansas, gal jūs išlipsit iš to liūno. Nes jūs viskas. Jūs jau suvalgė kalį, tas kaliamžius suvalgė. Viską atėmė iš jūsų. Pas jūs nėra nieko, nėra net ant ko atsistoti. Nes luši, geri, valgai ir žiūri kitas. Viskas. Manot kaip? O taip žmogus suėda savo gyvenimą. Ką daryti? Savo mėstis reikia. Ar padės? Padės? Kas daugiau gali padėti? Niekas daugiau. Nėra vaistų. Nenaisi pas psichiatrą, aš geriu. Nu duos kažką tai. Tau užgirdys, tu sėdėsi toksai, reiškia. Skonis gyvenimo nepasikeis nuo psichiatro, jeigu tau prigirdys vaistų. O čia turi keis gyvenimo skonį. Skonį. Kad atsirastų kitoks skonis. Jeigu žmogus gauna dvasinės energijos, jis viską pakeičia. Matot, visus problemos, kad mes negalim laimės rasti, kadangi mes materialios laimės niekada nerasim. Mes esame dvasinė būtybė, siela. Ir siela turi gauti dvasinio maisto. Psichinis kūnas, va, tas fizinis, taip jam reikia maisto, va, paėmė, pavalgė, susitinkė, dar ką nors. Bet sielai to neužtenka. Tu to mes sielą nerandam nei sekundį, nei gyvenime, nei niekur baimės. Mes ieškom jos, nes šie sielos prigimtis gauti dvasinės energijos. O kas yra dvasinė energija? Tai malda arba mantra. Tai yra dvasinė energija. Tai siela patenkina, jie yra, o, gavau narkotikų mantros, dievų gavau, suprant kaip? Tik mes, kadangi taip užsiteršę, nežinom, mes ieškom tokių visokių pasilinksminimų. Bet pasilinksminti paskui kenti. Formulė, aš jau jums sakiau, dar kartą pakartosiu, kad visiems amžiams atsimintumėm. Diena linksminatės, dvi kenčiat. Tokia formulė yra. Jeigu žmogus savaitę linksminasi, mėnesį kenčia. Galėtų svešyti, jūs dienu tokį žymėkite savo per mėnesį, pamatysite. Jeigu mėnesį mes linksiname atostogos prie jūros, ten balė, dar nors pusę metų kančios. Pusę metų reikės kentėti. Tai aš nežinau, koks žmogus turi būti durnas, tai žinodamas, kad eitų pats kentėti. Tas pakeškai jam nors pirštą, nu daužiai pat pirštą. Taigi skauda, nu, tai čia tas pats kažką darau, irgi skauda, kai gaunu. Bet žmonės nežino, ir taip kenčia. Tai žmonės galvoja, kad dvasinė praktika, tai kas čia kažkas tokia mistika, nesąmonė, kad čia reikia gabumų turėti dar kažkus, kad čia nereikia man, kad galbūt aš kitaip galiu būti laimingas. Neįmanoma kitaip būti laimingas. Neįmanoma kitaip savęs pakeisti be dvasinės praktikos. Čia yra mūsų kaip maistas, va tas fizinis, kad turim kiekvieną dieną atsigerti, į tualetą nueiti, pavalgyti. Taip ir tas dvasinė praktika tas pats, tik dar svarbiau. Jeigu mes neusimam dvasinės praktikos, tos laimės niekada nebus. Jūs praktikai daugiausiai iš jūsų jau praktikuoja, medituoja, medžiasi. Pajautėt, kaip pagerėjo gyvenimo kokybė automatiškai. Daug ką mediko nereikia. Nereikia alkoholio pirkti, nereikia cigarečių pirkti, nereikia dar kažkokio nesąmonį. Atkrito kažkur eiti su kažkokiais draugais nesąmonį, išnekėti jau palengvė, jau nusiminė kažkoks, nusiminė lengvesnis tampi. Fū, kaip gerai. Tai dar nusimeskit. O kas nepradėjo visai nusimeskit, pamatysit, kiek palengvėja. Nebereikia tampyti tos tokmenų. Kad ką pasakys, kas ten bus, reikia kažkur eiti, kažką daryti, pirkti be reikalo, vaipytis ten. O jeigu, kiek mes kenčiam nuo tų visokių vatų pašalinių, reikia būti tiesiog savimi. Ir niekas nebūs, nieko nebus.
viskas susitvarkys gyvenime. Kaip reiškia vystyti tą dvasinę praktiką? Nuo ko pradėti? Žmogus, norėdamas patirti laimę, tą turėti gyvenimo tikslą, jis savyje turi pirmiausiai išvystyti, reiškia, ir dvasinės praktikos pagrindas yra tokia savybė mumise nuolankumas. Nuolankumas, įsivaizduojate. Kol pas mus nėra nuolankumo, pas mus pamato nėra. Nuolankumas. Šitas pasaulis kaip tik moko, būk agresyvus, kaukis, kovoks, rėžk teisybę, keis, reiškia, eik teiskis, daužyk langus, dar kažką. Bet tai čia atvirkščiai, matot. Vas ne visi mokytojai sako, turi būti nuolankumas. Nuolankumas yra pirmas laiptelis, ant kurio žmogus turi užlipti. Norint būti laimingu, turi būti nuolankiu tapti. Nuolankiu. O mes į save žvilgtelkim, pamatysim, kad mes labai karingi. Kas biškiai mes siekės, reiškia, įrodinėjom, kaunamės, dėl visiškai susipykstam. Juk dažniausiai žmonės mane atsueina ir pradeda ginčytis. Vienas savo tiesa ir ne kitas. Paskui kažkas nusileidžia, žinai, gerai, tegu būna tą teisybę, tegu būna. Bet viduj tai nesutinka. Ir aš galvoju, va, įrodžiau. O ką įrodė? Nieko. Priešą tik turi. Ir net nežinai, dėl ko kaunasi, kas ta absoliuti tiesa, dėl ko čia ginčiasi. Viskas ten praeina, ten epizodą parodė iš filmo ar iš žinių ir mes susiginčiam tam priešais. Tai pirma dvasinės praktikos pagrindas, laiptelis yra nuolankumas. O tą reikia išvystyti. Antras laiptelis yra kuklumas. Kuklumas. Matot, nuolankumas, kuklumas. Kaip brolis ir sesuo. Kaip viena šeima. Kuklumas yra viskame, reiškia, labai sunkiai pasiekiamas. Tai ne tai, kad ten aš pinigų neturiu, ne. Kuklumas, kai nesididžiuoji, ką turi, arba ką turi savo aplinkoje, arba kokias savybės savo viduje turi. Kuklumas. Čia tokie gilus mūsų, reiškia, tokie charakterio tokios gilios ypatybės, jūs nepaviršutinės. Nuolankumas ir kuklumas. Šiame pasaulyje žmonės daug ką pasiekė, vieni yra mokslininkai, kiti ten poetai, dainininkai, kažkokie dainininkai, sportininkai. Tačiau jie pasiekė fiziniai plotmiai. Visiškai neaišku, ką jie pasiekė savo viduje. Suprantat, kaip aš sakiau, nepriklauso nuo to, ką tu ten darai, esmė, ką tu viduj darai. Ten tave gali šlovinti, dar kažką tu toks, anoks, bet kas viduj darosi? Kas viduj, kiek jis savo viduj pasiekė, reiškia. Ir kai žmonės ten dažnai pasiekia kažką išorėje, žiūrėkit, kokie tampa išdidus, reiklus, dar kažkokie ringi, teisus liktai. Ir, reiškia, tas jų pasiekimas išorėje, dažnai jos padaro demonais. Demonas, kuris galvoja, aš pasiekiu, va, aš esu, mano vardas mokslininkas, mokslininko toksai, ten habilituotas, dar kažkas profesorius, dar, va, aš čia esu. Jis labai susireikšmini, tampi dievu. Tu įtakoji kažkieno gyvenimus, likimus, reiškia, pradeda valdyti. Bet tu užmiršti, kad ateis senatvė, liga ir mirtis. Ir nepažiūrės, kas tu ten buvai, tai nušluos tave. Mirtis labai nušluoja. Man teko būti, kai pas vieną, reiškia, žmogų, kai jis jau laukia mirties, jis gulint lovos, atsikelti jau negali, ir jis man savo, aš gydytojus. Jeigu gydytojas pasigydyk, išgyk. Tu esi niekas, jau niekas. Jau tėjo laikas tave nubraukė, visas tavo pareigas, postus. Tu esi niekas, o gali, aš gydytojas, tai atsikelk. Ne, negaliu. Tu jau ne gydytojas, ne platotkino. Tu nieko nebegali. Tai va tas laikas atėjo, kuo tu bebūtum. Sportininkas, prezidentas, žinot, išėjus, aš nežinau, kas manęs laukia ten. Va, vakar reikėjo aiškintis. Per gyvenimą, kas manęs laukia ten, nes nežinai, tau baisu, nežinai, kas laukia, tu netenki visko, viską palieki, šeimą, draugus, dar, niekas negali padėti, tau išeit, tu aukščiausių gyvenimo tikslo nepasieki, visiškai nieko, tai mūsų tie laimėjimai išorėj, nieko nepadaro mūsų laimė viduje, va, kas esmė, kokia, o viso gyvenimo esmė, va, susigaudyti, iš kur atėjau,
ką turiu daryti ir kur eisiu. Va, kalbės paskutinį gyvenimo minutę, o tai bus paskutinis egzaminas, pats didžiausias, kurį man bus apgauti, neteiti, spagatę pasidaryti, nusirašyti, kitą atsiųsti, reiškia. Tai pačiam reikės atsiskaityti. Dar daugiau, kai ten išvilks į dienos šviesą, tai ko nenorėjau, kad niekas matytų, žinotų, kur nu, nuo visko slėpiau, nuo mamos, nuo tėčio, nuo vyro, nuo vaikų, nuo visko, nuo pats savęs slėpiau. Ir tau parodys, va sakys, matai, ką tada daryti? Spėt kaip įdomiai. Tai va čia yra, kad, reiškia, vadai rašo, kad išdidus mokslininkai arba tie veikėjai pasaulio, reiškia, ką jie pasiekė išorėje, tai tik pasiekė dažniausiai, kad jie tampa nu, garsiais demonais. Demonas tai tas, kuris nusisuko nuo Dievo ir galvoja, kad jis viską reiškia pats gali. Taip, todėl dvasinės tos praktikos tikslas vystyti savyje gerasias savybės. Gerasias savybės, kurios padėtų mums gyventi, kuris padėtų mums būti laimingais. Nes kaip ir sakiau, gyvenimo tikslas būti laimingu. Būti laimingu kiekvieną akimirką. Tai dvasinė praktika padeda mums vystyti tas gerasias savybės. Ir jeigu žmogus per savo gyvenimą, žiūrėk, ką jis turi padaryti, išmokti taikiai sugyventi su aplinka. Tai reiškia, aš neturiu jokiai aplinkai niekam pareikšti pretensijų. Aplinkai. Aplinkai tai reiškia ne vienai gyvai būtybei. Kad tu kreivas šleivas, kad tu akmuo čia nereikalingas medį, reikia nukirsti. Čia skrūdėlės nereikia, vilkų per daug Lietuvoje, nes savo reikia panaikinti. Ten dar kažko per daug panaikinti, visko per daug, ne? Aplinkai tai jį sugyventi. Toliau, gerbti ir mylėti kiekvieną gyvą būtybę. Gerbti ir mylėti kiekvieną gyvą būtybę. Tai vadinasi, ahimsa, neprievarta. Neprievarta mintimis, žodžiu, darbais. Va tą reikia išsugyti savybę. Toliau, valgyti švarų maistą. Švarų maistą. Toliau, palaikyti švarę savo mintis. Ir mano visi veiksmai neturi užgauti nei vienos gyvos būtybės. Va kaip aš turiu siūdyti, įsivaizduoju. Tai reiškia, aš turiu priimti kiekvieną gyvą būtybę, kokia jinai yra, ir nereikšti jai pretenzijų. Nes šitoje visatoje, sako, man nėra nei perteklius, nei trūkumo. Visatoje visur, ne tai, kad žemėje, visur visatoje nėra nei perteklius, nei trūkumo. Jeigu Dievas davė tik gyvų būtybių, reiškia, tiek turi būti. O mes bandom reguliuoti, kištis kažką tai. O kad suvokti, va tą savybę, ką aš sakiau, kad aš esu nulankus ir kuklus, reikia to mokytojų, kuris jau realizavo, kuris nuėjo to keliu ir kuris jau yra laimingas, kuris žino, kaip tą kelią praeiti. Kaip tą kelią praeiti, jis jau mokytojas. Kai mes susirandame mokytojų, jeigu reikia muzikos išmokti, kai reikia mums sportininko trenerio, kaip mes ėjome vidurinį, reiškia, turėjom mokytojus, kurie kažką mokė. Paskui dar jau einam kažkur kažkokią disertaciją, ginam kažkas yra mūsų stebi, žiūri, pataiso. Taip ir taip, jeigu mes norim pasiekti kažką realizuotis dvasiniam keliui, reikia dvasinio mokytojo. Dvasinio, tai reiškia, kuris mokytų, kaip man gyventi vat, savo viduje ten taikiai, kažką pasiekti. Ne išorėj, dvasinis mokytojas nemokys, tai reikia atsispaudimus dar kažką čia vat, lankstytumėsi. Ne, čia yra materialu, jam tas net kvaila. Per tokių klausimų, bet jis sakys, kaip man tikrajam aš būt laimingu, va ten vidui. Nes laimė neišeina iš išorės, laimė išeina iš vidaus. Tai va dvasinis mokytojus jau tą ir realizavęs, jis žino, kaip tą padaryti. Todėl žmogaus užduotis reiškia rasti dvasinę mokytojų. Ir tai nereikia galvoti, kad dabar 21 amžius čia nebereikia. Tai buvo per amžius, taip yra ir taip bus. Čia amžinas kelias. Vienintelis teisingas. Kad tas, kuris žino, gali išvesti tą, kuris nežino. Toks kelias amžinas. Toliau. Žmonės dažniausiai, va, kaip aš sakiau, dviejų yra tipų. Vieni eina į kalną ir sako, aš pats susirasiu, pats susirasiu. Ir jie kartais randa. Randa ką? Jis gauna kažkokią informaciją surenka ten ir jis pats savo. Taip aš savo, jis tiesiai su Dievo ryšį palaiko, aš ten išgirstu, žinau, dar kur nors. Jie paklydėjo. Jie nei nulankus, nei kuklus. Matau. Aš pats, sako, susižinosiu, aš pats jau žinau. Ką jis žino? Visiškai neaišku, kad žinai, nėra to žinojimo. Tai jeigu tu žinai, tai tu būk laimingas, bet jis nėra laimingas. Jis sujaukia savo mintis, kad jis sujaukia kitų žmonių gyvenimus.
Padvasinis mokytojas ir gali įvertinti, ar aš nuolankus ir aš esu kuklus. Ar aš jau galiu būti laimingas. Jis tai žino, jis realizavęs. Jis gali tai pasakyti. Patys mes niekada nenuspręsim, ar aš jau esu kuklus ar nuolankus. Mes dažniausiai net negalim nusilenkti prieš didesnę asmenybę, pagerbti ją. Labai sudėtinga. Tai reiškia, pas mus yra didžiulis ego. Didžiuliai jau tokie ten viduj užiukai. Ir jeigu mes norime neklaidžiuti, nebesikankinti, greičiau progresuoti, kaip sakant, greičiau baigti mokyklą tą gyvenimo, tai reikia rasti tą asmenybę, kuri jau tą visą pasiekusi, kuri praėjusi. Ir dvasiniai mokytojai reiškia, kai randi dvasinį mokytoją, reiškia pastebė, kad esi mažas vaikas. Prieš dvasinį mokytoją esi mažas vaikas. Kai mama mato, kad jūs vaikas turi kažkokių trūkumų, reiškia, tą žino, tą nežino, klaidžia, klausinėja, ir jie juokinga, sakykime, arba geras stebėti, kai vaikas klauso, jinai pasako, reiškia, arba kvaila, kai mato, kai vaikas neklauso, pats bando sužinoti, jau žino. Taip ir dvasinis mokytojas prieš mane, net jeigu aš būsiu mokslininkas, profesorius, dar kur nors, aš esu prieš jį visiškai kvailas, nes aš turiu tik patirti tam materialiam pasaulį. Bet dvasiniam, tam toj egzistencijoje, reiškia, kelyje aš nieko ten nesuprantu, nieko nežinau. Ir toks yra pats tikriausias kelias. Susirandi dvasinį mokytoją, jis pasako, ką turi daryti, kad nereiktų klaidžiuoti. Nes dvasinė mokytoja jo kelią parodė jo dvasinis mokytojas. Jis pasakė, kad turi tą daryti, tą tu pasieksi. Nereiks tau visą gyvenimą daužytis, ten dar kažką, va taip ateik, jau yra formulė, jau yra laiptelio, yra praminta, jau praėjo tūkstančiai žmonių tom keliu. Aš jau mano mokytojas, va. Mokytojas. Va taip paprasta. Ir dvasinis mokytojas turi būti realus asmo. Jeigu mes galvojam, kad ten ateis per sapną, kažką pasakys, reiškia dar kažkur. Tai pradžioje turi būti reali asmenybė, su kuria galim pakalbėti, kuriai gali atverti širdį, kuriai gali pasakyti, reiškia, ką tu nori, ką tu jauti, ką tu manai. Reali asmenybė. Tai negali būti kažkokia dvasinė būtybė, kuri, man atrodo, ten iš kažkur atskrido. Man teko su tokia asmenybė, kur sako, mane lanko iš Sirijos žvaigždyno, iš Alfos žvaigždyno, reiškia ten du nurodymus, va, jėgos kažkokios ateina. Tai čia ir ateina jėgos kažkokios, bet ne dvasinis mokytojas ir ne dar kažkas tai. Dvasinis mokytojas yra konkretus, sakoma, Dievo atstovas žemėje, Dievo atstovas. Tai reiškia, kaip yra imperatorius, jis paskyrė gubernatorių, gubernatorius tvarko Dievo to imperatorius vardu, gubernatorius sako. Taip turi būti tokie įstatymai ir imperatorius pasitikė gubernatoriumi. Taip ir čia Dievas, reiškia, įgalioja dvasinį mokytojai tvarkyti reikalus jo vardu. Ir dvasinis mokytojas reikalus tvarko ne taip, kaip jis nori, kaip jam tam atrodo, bet taip, kaip Dievas nori, va kas įdomiausia. Ta labai sunku suprasti. Kadangi pas mus yra egoizmas, reiškia, man labai sunku kažkam būti nuolankiu, klausyti dar kunos. Užtad aš einu lipu gyvenimą į tą kalną. Ir užtad daug kenčiu, daug vargstu, nuslystu kartais. Lipu, užlipu karjerą, išmeta iš darbo. Taupau pinigus, čiuk, bankas bankrutavo. Gyvenu su vyru, čiuk, vyras paliko išėjo. Auginu vaikas nusikaltėlis, čia yra nuo kalno krentami. Gyvenu, dirbu sveikata, ligonė, vėžys. Į tokių pilną, va čia slystam nuo kalno. Ir mes pasimetam. Kol jaunimai, pas mus yra daug optimizmo, aš dar pasieksiu, aš dar vis atrodo pasieksiu. Dar kokia pas mus savybė yra? Kvaila, pažiūrėkime, kiekvienas patikrinkim. Pasižiūrėkime, tokia aš pasakysiu paslaptį. Kiekvienas iš mūsų galvojam, kad esam geresnis ir nu, yra gabumai, manęs neįvertina, aš pasieksiu vis tiek. Yra ten, aš pasieksiu. Aš žinau, aš geresnis, mane tik nejaučiu, aš dar čiučiut kažką pasieksiu, aš vis tiek toks, nu, esu vis tiek geresnis, geras aš ten. Gabumai tik nepastebėjo, kažkas nežino. Išsigrau gali man, turbūt. Tai va tokie, čia viskas irgi surišta su egoizmu. Yra toks pasakojimas, reiškia, kartą įkrito asilas į šulinį.
žinot, ten pietuose iškastas šunis, asilas ir neuždengtų šunis būna, lygiai su žeme, ir bijo asilas ir įkrito. Senas jau asilas toks, įkrito į tas šunį, ir jis baubė. Ir šeimininkas atdėkė prie to šunį, žiūri asilas, neškio. Ašlas šaukė, kad ištraukti. Faktas jam, nu baisu, šunį krito, bet jis gyvas. Šunis nėra tiek gili, jis nepaskento. Stovi, nu, iki kaklo ištiesis ir šaukė. Pats neišėk. Aha. Šeimininkas galvoja, asilas senas, kur aš kad ištrauksiu, gal sužeistas, kas kurį dėti, reiškia. Šunis senas, nu, vandenis tiek užteršė. Ką čia reikalinga? O taip apie mus kartais galvoja, kai jau seni vaikai, nu, tada kažkas. Galvoju, ai, pasikviesiu kaimynus, reiškia, užversim šulinį ir asilą atsikratysiu ir šulinį, naują iškasim. Pasikviečia kaimynus, sako, va, asilas įkrito, šitai, šulinį sena, padėkit užversti, reiškia, nes čia šauks, jums ramybės nebus ir vanduo užterštas, geriau užverčiam, naują iškasim. Ir visi čiupa kastuvus ir kas, žinot, kastuvus metą, asilas šaukia iš pradžių. Paskui tyli, nutila, o, galvoja, matai, matyt, nusprogo, nežiūri šulinį, kasa, paskui žiūri, kai metą smėlį iš viršus, asilas to įsitės, nusipurtai, patrypė, vėl net asilas, ir vėl, va, tai, žinot, vėl metai, vėl asilas, va, ir jie, o, į to, meskim greičiau, sako, metą, asilas, vuk, turi šoko. Va, tai pirmu, ant mūsų gyvenimo kupros, kiekvieną dieną kažkas metą, problemas. Neištegam problema, ištegam vėl problema, vaikų nėra, vaikai yra, vėl problema, reiškia, paskui darbo nėra, darbas yra, namai, problemos, jų vis daugėja, paskui vis greičiau metą, kai sulaukia vidutinio amžiaus, pradeda lygos lysti, šeimo konfliktai, darbas jau nelabai tinki, reikia spardytis, bet mes taip galim kaip tas asilas įveikti visas problemas ir išlipti iš to šulinio, išlipti, mes kažkas metą, kiekvienas sunkumas duoda galimybę mums kaip, įsikabinti, įsitvirtinti ir išėti iš to rato, va tų kančių. Jeigu asilas įsigelbėjo, iššoko, tai mes jau labiau galim iššokti iš to reiškia kančių. Tik reikia kantriai pakęsti tas visas negandas. Ir šventraščiai sako, kad yra penkios paprastos taisyklės, kaip apvalyti savo gyvenimą. Tai pirma, reiškia, reikia išlaisvinti savo širdį nuo neapykantos. Reikia visiems atleisti. Visiems atleisti. Nėra priešų. Jokių priešų nėra. Priešas aš pats. Mano protas. Tai va pirmiausiai išmokim tą pamoką. Jeigu jūs neišmokim, grįžkim namo, šiandien sakim, atleidžiu, nieko, niekam nieko nereiškia pretenzijų. Visus myliu. Pirma, kad neliktų iš širdį neapykantos. Tai turi būti. Kas buvo iki to reiškia, tegu nebūna neapykantos. Toliau, reiškia, reikia išlaisvinti savo širdį nuo nerimo. Kada nebūtų nerimo? Nerimas irgi visiškai kvailo, reiškia. Nerimas daugybė, net to nebuvo, dėl ko mes jaudinamės, net nebus. Mes prisimastom tokių dalykų, kad ten, nu, amžys nebus. Trečia. Reikia gyventi paprastą gyvenimą ir džiaugtis to, ką turime. Paprastą. Nereikia žiūrėti, ką kiti turi. Nu, yra ten prezidentas, yra verslininkas, yra dar kažkoks, yra jaunas, yra sportininkas, yra senas. Nu, tegu jie būna. Mes jų gyvenimo nenugyvensim. Mes kiekvienas turim sumokėti tiek, kiek ką turim. Už viską reikia mokėti. Jeigu jis ten kažką turi, jis už tai užmoka. Savo kančio. Tai laimės pagrindas irgi paprastas gyvenimas. Paprastas gyvenimas ir įvertinkim, ką turim. O kas buvo Indijoje, matė turbūt, įsivaizduoju. Mes turim virtuvės, dujinės, dušus, stalus turim ten, nu viską, turim piniguojame iš parduotuvės, perkam pas mus, prisiperkam pusfabrikačių arba dar, pas mus, matėt, kiek konservuota maisto yra. Viskas, daržovės, vaisiai, aš negalvoju apie viską konservuot, pilna. Indijoje sėdi gatvėje žmogus, kuris neturi jokio stogo virš savęs, jis ten miega, jis ten gyvena, matėte, kas buvo, ne? Jis įstraukė, o tokią lentelę įstraukė, nu, pažiūrėsime, o čia, mažo tokią lentelę, va. Paima miltų, pukšt,
pavoliuoja, reiškia, šalia deda į keptuvę ir kepasi. Ir pasišviežęs maistas. Jis valgo pusryčius, pietus ir vakarienę. Paima, ten čiaupas kažkoks yra vandens, jis pakeša keptuvę, išploja ir viskas. Švaru, palenda, jeigu ten nėra kažkur, jis nusimaudė. Mes tokius namus turim, viską turim, bet mes į virtuvę neinam. Nesugebam pasiruošti šviežio maisto, kad būtų per pusryčius, pietus ir vakarienę. Jis vaizduoja. O jis valgo šviežio maisto. Jie nevalgo, vakar pagaminta, šalitų nėra. Kam šalitų? Mes taip susitvarkėm gyvenimą, kad ne mes gyvenimą tvarkom, o gyvenimas mus tvarko. O mes bėgam. Tai išėkim iš tos matricus. Man paprastas gyvenimas, pasirodo, ten nereikia nėti sanitarinių, dar kaip mums atrodo. Va jis paprastai pasivalioja daržovės, pasikėpė. Jis valgo, skaniai, neskubo, kai mes, bla, kuo greičiau. Va, kas yra tikras gyvenimas. Ketvirta. Visada reikia daugiau atiduoti iš savęs ir penktą mažiau imti ir laukti mažiau, kad mums kažkas turi duoti. Mes iš vis nieko nelaukim, kad kažkas mums duotų. Patys atiduokit. O kaip įdomi. Tai tokios penkios paprastos taisyklės. Gyvenkime prastai, ką turim, nereik svargti, nes už viską reikia mokėti. Jeigu daugiau dirbsim, daugiau tas kūnas skaudės, daugiau protas skaudės. Jeigu daugiau duosim, nu, sugrįš viskas, nebijokit, nieko neprarėsim. Tai va, tikra gyvenimo prasmė, esmė yra labai paprasta, reiškia meilį Dievui. Dievo išraiška šiame pasaulyje yra, dar kartą pakasuosiu, dvasinis mokytojas. Rasti dvasinį mokytoją visai nesudėtinga. Jeigu pradėsit klausti savęs, reiškia, tą klausimą, kur aš eisiu, kas gali man tą kelią parodyti, jūsų gyvenime ateis dvasinis mokytojas. Kad ateitų į gyvenimą dvasinis mokytojas, reikia keturių paprastų dalykų. Keturis dalykus, kai išpildysit, jūsų gyvenime ateis dvasinis mokytojas. Pirmas dalykas, labai paprastas, va. Nežaiskite azartinių lošimų. Nereikia azartinių lošimų. Kazino, dar ką nors. Jau šis atsiras gyvenime. Antra, reiškia, negerkit alkoholinių gėrimų. Paprasta. Nieko neduoda. Trečia, reiškia, nevalgite, kas yra smurto patirta. Iš smurto pagaminti. Kad nebūtų maistas smurto. Ir ketvirta, reikia branginti vyrą, branginti žmoną, reiškia, būti ištikimiems. Neturėti neleistinų vietinių santykių. Ir penktą, reikia pasimelsti kasdien. Kasdien pasimelsti. Jeigu tos keturias plus penktą sąlygą įvykdo, tu su gyvenimo pasirodys dvasinis mokytojas. Ir jis parodys, kaip nekentėti, kaip būti šitam gyvenime laimingiams. Kaip pasiekti tą gyvenimo tikslą. Nes visa kita praeina. Labai greitai praeina. Kad tą atlikti dvasinę praktiką, užtenka kiekvieną dieną pasimelsti. Kas melžiasi kasdien? Beveik visi. Kas neturi džiapos? Žinot, kas džiapai yra? Aha. Tuoj paaiškinsiu. Va, kiekvieną rytą atsigulėt. Kiekvieną dvasinę praktiką, tai reiškia tai skambutis Dievui. Visi mes turim šitą. Nukrito, telefonas bėga, materialus. Materialus dagis bėga šiau. Va, čia turim tokį telefoną. Jį reikia pakrauti. Išti razėti, reikia mokesčius mokyti. Bet yra kitas telefonas, va. Jokių mokesčių nėra. Jokią sąskaitą niekas nepatikė. Už šitą reikia mokėti, tas niekur neveda. Ir reiškia, čia kalbi su materialiais. Jeigu mes pradėsime kalbėti rožančią arba džiapą, kalbėti tiesiai su Dievu. O džiapą, tai reiškia telefonas, šiuolaikinis telefonas. Pats įmantriausias, pats tiksliausias, iš karto sujungia. Pirmasis telefonas teisingai. Pirmas išrastas telefonas ir bus per amžius, visai kad tai išnyksis, o šitas bus per amžius. Tai va, ryte paima džiapą ir paskambina Dievui, reiškia, sakai, Hari Krishna, Hari Rama, Hari Rama, Hari. Ir sakai, o visų patraukliausių, aš jiems skambinu, o visų patraukliausių, su visas džiuginantis viešpatė, leisk man tau tarnauti. Ir sako, gerai tarnau, o kaip tarnau, sako dar kartą kalbėk, Hari Krishna, Hari Rama, Hari. Matau dar kartą, aš jam sakau, o visų padraugliausiu su visais džiuginais, ieškutėlės,
man reiškia tau to. Sako, kaip ten, dar kartą kalbėk, taip kalbėk. Reiškia, tarnystė viešpačiui prasideda nuo to, kad mes kartuojam mantrą. Arba tėvė mūsų, ima trožančių savo, tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesi šventas tavo vardas, tėvė tavo karalystė, tiesi tavo valia, matom. Kalbi, iš širdies kalbi pusbalius, viskas atsiranda ryšys. Ir taip mes deginam karmą, taip mes pakeičiam, tik šitokiu būdu galima įskiepėti savyje, kad atsiskleistų pas mus gerosios savybės. Čia yra dvasinė energija, nemateriali. Siela nurims, mes nurimsime. Va, kaip viskas prasidės. Tai kas turi džiapą, kas turi džiaumą, kelkite rankas. Beveik visi, nu ką aš čia. Aš nevaiškinau, jūs ištendiruoti jau, viską žinot. Vienas ratas, žinot, ką reiškia vienas ratas, ar neatsimenat? Vienas ratas, kad aš gyvas. Jeigu žmogus neturi džiapos ir užančių, jo nėra, reiškia, jis neužfiksuotas, į sąrašus neįtrauktas. Ten negali jo priimti, Petras neišleis, šiandien Petras neįleis. Sakys, nu nėra įtrauktas, nu čia į sąrašus, tu iš kažkur kitur reiškia. Eik pas demonus, jo iš apačio, eik pas demonus, gal ten bus įtrauktas. Tva, kai vienas ratas reiškia, aš gyvas. Vienas. Jeigu vienas sukalba mantrą sukartoja, arba rožančių du, nes rožančių yra mažiau karaliukų, reiškia, du. Du ratai rožančius, arba vienas aš esu gyvas. Du ratai, tai reiškia, aš turiu žmoną, vaikus, vyrą. Supranti, kad esi gyvenime ne vienas, kad dar kažką turi, nes esi ne vienišas. Nes daugelis žmonių jaučiasi vieniši. Jeigu šeimoje grėsis skyrybos problemos, nėra nesantaka, kalbėkit džiapą. Du ratai, žmona bus auksinė, vyras bus geriausias. Du ratai reiškia, vyras šventas, pamatysit. Arba žmona auksinė. O, sakysiu, tai buvo ragana, pasirodinai princesė, siaubas. Du ratai, jeigu metus laiko žmogus kalba du ratus, pasikeičia šeiminis santykiai, viskas. Jeigu žmogus kalba tris ratus, tai jis supras, kad niekada nebūna nakties. Niekada nebūna nakties. Net jeigu naktį išėjus, sakys, saulė šviečia, nes mėnulis šviečia. Reiškia, gera nuotaika bus. Trys ratai duoda nuotaiką. O tas rama, reiškia, visą džiuginę, tas sėna džiaugsmas iš širdies. Jeigu keturi ratai, aš jau sakiau, keturi ratai atsiranda misinė galės įtikė, reiškia, išlenda melas. Pamatai žmonės, kurie meluoja būdinėje, reiškia, supranti, kad ten ta žmogus meluoja, jūsų niekas gyvenime neapgaus. Niekas. Vakas. Pasadarys pasius, čia yra širdis ir kitas žmogus nedrys net apgaudinėti jūs. Jūs pajausit, kad ten meluoja, kad kažkas to, net nesustiksit tų melagių. Nežinau, aš kiek sutinku, visi niekas nemeluoja. Ir sutinku, niekas nemeluoja. Taip žmonės tokie tėri, tiek pasako man, kad ojei. Nu, tiek pripasakoja. Visi pasirodo, visi, nu, tėri nemeluoja. Nors aplinkui kalia amžius. Jeigu 16 ratų, nesakysiu, kad 5-6, kitą kartą pasakysiu, reiškia, o jeigu žmogus 16 ratų sukalba, tai 2 valandos, reiškia, atsisėda ramiai kartuoja, Hari Krishna, Hari Rama, Hari. Pakeičia savo gyvenimą. Čia mes daro vairas mašina, pati geriausia mašina, važiuoji kur nori. Tik nedaug tai reikia. Tai kas nori džiabą gauti, aš padovanosiu. Kas neturi, kas nori gauti, kas nori kalbėti. Jūs norite, prašau, teikit gausiu tvą. O, viena šventa asmenybė atsirado būdo. Aha, prašau. Va. Aha, turėkit. Kas dar galbūt nori, kas dar neturi. Kitiem gal nelaikas, nu kitą kartą. Prožančių kalbėkit tas pats. Tai kokių klausimų turit? Tai ar įsiaiškinu pagrindą? Mūsų gyvenimo pagrindas – meilė Dievui. Dievas yra vienas, jo nėra ten krikščionių, žydų, vedistų kažkokis vienas. Mes visi kaip vaikai, kaip jūs turite vieną, du, tris vaikus, ar turėsit, ar patys augom šeimoje. Kaip Dievas mama kiekvieną vaiką auklėja vis skirtingai, nes kiekvieną skirtingai suprantame. Taip ir tautos, civilizacijos, vienos anksčiau atėjo, kitas vėliau, papročiai dar kur nors. Dievas ir sako, tu tą sakyk, tu taip daryk. Bet visi keliai veda pas jis vienas, nėra šimtų, nėra krikščionių, nėra budistų, nėra dakė naudėjų, jis vienas vienintelis. Ta reikia suprasti, jeigu mes ar to keliu, ar kitu eisim, jeigu vartuosim šimtus dievų vardus, efektas bus tas pats. Mantra, tai reiškia, man protas yra išlaisnų protą nuo prisirišimo, nuo to, ko aš kenčiu. Protas gali būti arba draugas, arba priešas. Tai pasidarykim protą draugu, kad jis draugautų su manim, kad aš valdyčiau tą protą. Kad jis mane nešiotų.
Ir tie gyvenimo sunkumai, kurie ateina, nusipurtykime kaip tiesipidas asilas. Ant mūsų visą gyvenimą mes. Ar tam keliai stojasite ten mes. Bet einam priekį ir viskas. Kokių klausimų turite, aš? Ką norite paklausti? Ar teisybė, kad rožančių kalbant ir lyginant su džiapu, tai yra 8 kartus efektyviau, vakar per pasakę, taip sakant. Nu taip, bet matot, kai žmogus nežino, nors gerai yra rožančius, suprantat. Matot, nes tą anam kelyje, nežinai, kas tas Dievas. Neapibrėžt. Nu, pasakyta Dievas, bet kas per asmenybų šios to neaišku. Neaišku. Džiava tai konkrečiai reiškia. Tu iš karto atsiduodi nuolankumo tarnystę, mano atsidavimo tarnystę, atsidavimą, aš atsiduodu. Atiduodu savo protą, atiduodu savo žodžius, atiduodu savo veiksmus, aš esu įrankis. Ir Dievas man jau veda, man nebereikia galvoti. Jis mane saugo, jis man viską duoda, ką reikia atima. Jis reguliuoja man, aš tampu laisvas. Laisvas nuo savo problemų. Nes protas sako, čia problema, čia problema, čia problema. Kai atsiduodi tam keliai, jis viską duoda, čia sunku net suvokti. Visiškai, iškiai, tau niekas nerūpi, įsivaizduoji, tu ten atsidūri, jis tau reguliuoja, jis tau perkelia, paneša dar kažkur, iškiai, viskas, va. Sapnuoja vienas žmogus sapna, guli sapnuoja, iškiai. Kad eina dykumą, iškiai, eina dykumą, čia sapnuoja, eina dykumą, iškiai, pavarksta vieną dieną, kur keliauja, neaišku, iškiai, eina, ten kažkur turi naiti, žiūri oazė, eina, lūpas suskirsta, dainu iki oazės, atsigeria, pailsi vėl, eina toliau, iškiai. Nesimato oazės, žinok, kai nematai oazės, miražai daros, toliau oazė, čia turi būti palysyti, jau nebedarysiu. Daina žiūri oazė, šitai toliau. Paskui atsisuka vieną kartą, žiūri, reiškia, pėdos šalia eina. O, nu, nuėtos kartu dvi pėdos, o, jisai galvoja, matai, man lengviau eit matyti viešpas mane lydi. Ir jis pradėti kiek, kad dieva šalia eina, reiškia, tiks, eina, aš sako, pats kalba, ačiū viešpatė, kad mane lydi. Taip įsitikė, eina, viešpatė, ačiū, kad eini kartu. Eina, trečią oazę, prieina, žiūri, pėdų seka, šalia, o kaip gerai, eina viešpas šalia, lengviau eiti, reiškia, šie veikiau. Eina toliau, žiūri, reiškia, nėra oazės, nėra, jis pervargo, reiškia, visa kita, nėra. Apvirsta, atrodo, lūpas išžiuo, šliaužia, jau atrodo, baigės, reiškia, netenka sąmonės, viskas valiojasi. Po kiek laiko pajaučia, reiškia, kad reiškia, jis vienas kažkur valiojasi. Žiūri upelės, prieina prie upelio, pradeda gert vanį, geria, atsigavo. Žiūri, visas krūvenas, visas, reiškia, nu, sukepęs toksai. Bet kai geria vanį, atsigavo. Pažvelgi, kad gal žiūri, vienos tik pėdos. Jis šaukia į debesį, žinot, čia būjų gavo, jau atsigavo. Kodėl mane sako, užmiršai, kas tu per Dievas, metėjai mane, kol gerai ten oasis būt, eik kartu palaikėjau, kai man sunku, kai va aš... Mėliau praktiškai, tu mane metėjai, kas tu per Dievas, kodėl mane išdavė, aš tai netikiu, tu va, ten koks per Dievas. Ir girdi balsą. Savo, kai gera tau buvo, reiškia, aš irgi buvau kartu, ir tu džiaugiaisi. Kai tau sunku buvo, aš tave ant rankų nešiau. Ant rankų nešiau. Jis pamatė vienas pėdas, jis galvoja, kad čia pats ėjo. Va. Savo, ant rankų tave išnešiau, tu dabar šauki. O taip ir mes šaukiam. Reiškia, atrodo, kad čia jau sunku viską duoda, čia sunkumai, neteisybė, patraukia, man neduoda, bet tai jis veda dėl mūsų pačių išganimų. Dėl pačių išganimų, tik mums tai sunku suprasti. Kas dar? O būtina džiapos ratus iš karto, ar tos 4 per dieną, kad pasakyt, ar dienos bėgyje? Geriau aišku, kad iš karto atsisėdat. Ir pasako iš karto. Tai 4 ratai, nu čia 25 minutės. Kažkur. Nu pusvalandis. Jau čia maksimum. Pusvalandis. Jeigu labai ilgai kalbat, irgi negerai. Reikia tempą didinti, jeigu jau ilgiau praktikuojat. Tempą. Bet girdėti vieną žodį. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari. Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Tempą. Su galima išvis daryti. Ir pamatysi kiekvieną mintį, kaip skiris. Kiekvieną žodį matysit. Žodį matysit. Su matot, mes atsidurim, va čia, kitur, čia gyžiapas, nekalbam, bet jį susikoncentruoti, supras, ką kalba, ką sako, nepamės negalvoti su žmogu, kalbi apie kažką kitą darbą padaryti, bet kokį, nu, jauti kontaktą, tu nesiblaškai, džiava pradeda koncentracija, va, tu visada esi čia dabar. Jeigu neišėna, galite dienos metu, nu, iki vakaro, iki pat miego, bet svarbu įvykdyti savo pažadus, kiek pati savo pasižadėjote. Va.
Kas dar? Ką nori paklausti? Neturi klausimų. Tai va, žinot, koks aukščiausias gyvenimo tikslas? Jeigu pasieksim aukščiausią gyvenimo tikslą, visi kiti tikslai, matot, išsipildo. Automatiškai jie yra tame įtraukti į sąrašą. Kai siekiam aukščiausią, visi kada pasieksit. Pamatysit. Tai gerai, o kaip pasiekti pagrindinį tikslą? Aš jau sakiau, vas nemokat jūs surasti. Tas, kuris jau pasiekė, jis žino, kaip pasiekti, jis jau pasakys. Vas nemokat jau reikia. Jis jau turi realizaciją, arba jis jau yra arti tikslo. Jis arba realizavęs, arba jis jau žino, jis pats jau tame kelyje, jis gali žinoti, taip, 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 viskas savo kelyje. Jis duoda orientyrus. Jis viską darys, kad jūs, nu, jūs ištraukti iš to gyvenimo, kad jūs įkvėpti, palaikyti, reiškia, paaiškins, kodėl čia taip, kodėl naip, kodėl ten čia, viskas. Jūs jau gyvenate, ne, nu, nebe šitą žemės. Jis prisima jūsų net karmą, jeigu jūs atsiduodat, jis paima net jūsų karmą. Jums nereiks kentėti. O tas dvasinis mokytas turi būti vyras būtinai? Taip, dvasinis mokytas turi būti vyras. Jis, mano, turi turėti darbą savo dvasinį, jis negali apsišaukti. Aš žinau, aš dvasinis mokytas. Matot? Ne, čia galės galima užlaikti. Kas turi dvasinis mokytojus? Dvasinis mokytojus turi savo dvasinį mokytojų, o jo mokytojus jo mokytojų, parambra tai vadinasi. Jie visi yra inicijuoti, reiškia gavę iniciacijas, reiškia gavę išventinimus. Grandinė visa, į tą grandinę tempė, į viršų. Todėl niekada nepaklysi, niekada nepasileisi, ištems visada. Mokytojus niekada nepalieka, jokiam gyvenime nepaliektis. Trauks, kol ištrauksius. Išėj iš to vargo, iš tų problemų. Kas yra? O gal gali pasakyti, nu, kaip, jeigu surandi, kas vyksta tuo metu, kai suradimo, kokias pareigos atsiranda, nu, kad kas pasikeičia tavo gyvenime, kaip čia pasakyti? Mokaisi tarnauti aukščiausiam dievasmenį. Vystai yra tas savybės, reiškia, nulankumą ir kuklumą. Pamatai, kiek pas tave yra purvo rego. Mokytojas duoda šansą pasikeisti. Nes kai mokotai pradėti tarnauti, reiškia, tarnauji Dievui. Tu visiškai, reiškia, pamatai, kokie trūkumai. Išlenda visi į paviršių, iš karto. Mes galim čia su vienas su kitu taip, ar anaip, dvasinis mokotas kita asmenybė. Visai kitos. Savaime su jo būnant keičiasi mano vidus. Aš matau, kaip mokotojas elgiasi, aš irgi taip elgiuosi. Aš įgaunu jo charakterio savybės. Viską perimu iš jo. O jis perėmė iš savo mokytojų. Ir automatiškai jūs savo indolumo neprarandate. Tačiau gaunate jų savybės. Ir tos savybės yra labai aiškios, geros, gražios, ryškios, labai smagus tokia asmenybė būti. Nors šalia būnant, jam pasitarnaujant, reiškia, aš galiu pakeisti save. Mokytojas nesakys, kad, nu, tokias angalvos, dabar stojik 5 valandas. Ne. Jis tos nurodymus, ką, kaip daryti, jūs pamatysite, norėsi tarnauti, negalėsi neturbūt, dėlausi, dieną naktį, kaip jam pasitarnauti. Va čia yra, kai mes prašome jūsų patraukliausias ir sadžiuginantis viešpatalės, man tau tarnauti, tai per mokytojai tarnauji Dievui. Per asmenybę, o kaip tu kitaip Dievui, tiesiog į kontaktą neturim, mes negalim, nu, leisti tau tarnauti. Jis nesakys, nu, dabar tai kona. Čia balsų, žinot, kiek būdų, nėra to. Ir atstovai, kaip gubernatorius. Ir va, mokaisi su juo. Kaip yra mokytojai kažkur, materialos, taip čia dvasinis moko, dvasinių dalykų. Tai, kas bus paskui, amžinai. Kas neišnyks. Dvasinių savybių mes neprarandame. Jis nešamės gyvenimas iš gyvenimo ir visi nešame dvasinį pasaulį. Kas daro? O jeigu nespėjus vada per vieną gyvenimą, tai tas dvasinės mokės vėl turėtų? Jis susiras, jūs nebijokit. Niekur nedingsit. Mokinis pasiruošęs mokytas atsiranda. Jau. Niekur nepabėgsit. Jeigu priimat prieglausti prie dvasinio mokytojo, reiškia tai. Kaip pačiam žinoti, ar jis jau pasirengęs dvasinį mokytoją? Mokytojas labai, jūs visada pasirengęs, jūs tik pasirengę. Aš sakiau, kaip žinot pačiam, ar kada jis jau pasirengęs? Tai aš sakiau, ko laikytis. Akims ir neprievartą, turiu azartinį lošimą, gėrimas, seksas ir džiapą arba maldanų. Na, jeigu jūs viską darai, jūs tiek nežinai. Nu, taip, reiškia, nepasiruošęs teisingai. Tai žinojama, širdis. Klauskite, reiškia, kurie jau yra pasiruošę, kurie šalia yra, jie pasakys, ką daryti. Patars, kaip rezuosite mokytojai, nukreips. Yra tokių asmenybių šalia, visada, vyresnių. Jie padės. Klauskite, kurie jau turi. Jie pasakys, taip, taip, panai. Tai
Čia yra, kad vienas kitam padedame šitoj žemėj, va, pagrindinė mintis. Tikrai labai ačiū, kad mes susitikom.